Trenerė, kokios emocijos dabar po tokios pergalės trečiajame ketvirtyje sunaikino tą 17 taškų persvarą, prireikė laiko prie aikštės gynybos prisitaikyti. Pavyko ketvirtajame kėlinyje? Taip, tikrai pavyko. Aišku, tikrai tas trečio kėlinio aikštės stovėjimas išmušė mus iš vėžių. Panas pasimetė, atrodo, paprastą elementarų krepšinį pamiršo, bet adaptavomės ir ketvirtam kėlinį tikrai parodėm. Labai džiaugiuosi savo komandą. Kalbėjome ir transliacijos metu mes į eterį, kad daug momentų, epizodų, kurie protokole neatsispindi. Justina Leskauskaitė šiandien gynyboje kiek kartų uždarinėjo perdavimo linijas, kiek kartų užsiminėjo tokias pozicijas, kurios padėdavo išvengti taškų, irgi kokį jos žaidimą šiandien matėte. Vienos geriausių rungtynių turbūt. Taip, tai aš iš tikrųjų labai žinojau senai, kad jūs turite tikrai didelį potencialą tiek gynybos, tiek savo IQ krepšinyje. Tai tikrai džiaugiuosi, kad jinai jau čia jau parodo jį ir stengsime dar daugiau ją, kaip sakoma, daugiau jos krepšinėje įvesti, nes tikrai puikiai žaidėja. Kokia ateitis laukia Karolinos Kordokaitės? Šiandien karjeros rungtynės, ar pačios nenustebino toks pasirodymas ir ką išdarinėjo aikštelė? Žinot, jaunimui įvedant į braižą krepšinio, jis tada tikrai kaifuoja ir jaučiasi aikštelėje gerai. Tai šiandien Karolina ir parodė, kad gali būti tikrai gera žaidėja, tikrai padėti komandai. Ar pati trenerė emociškai patenkinta fiksuojanti pirmąją trenerės karjeroje seriją pergalių? Aišku, patenkinta. Man atrodo, visi būtumėm patenkinti. Coach, in third quarter, zone defense was perfect for you. What happened in the fourth quarter, in last quarter? Actually, we stayed on trust the defense, but we, in my opinion, didn't make our opportunity in fast breaks. When we go 2-on-1, there was bad decisions, and 5-on-5 there was a few bad shots, and that was where we didn't take our chance to get our game to our side. How it is difficult to play without Shepte, your captain this season? Yeah, it is difficult. She's our captain and the motor of our team, and she can help us in defense, especially.